Sveiki visi, sveikinam jūs atvykus į mūsų video reportažą su Osmo Racing komanda. Šiandien kalbėsime apie padangas, sportinės padangas, apie slikus. Neliesime gatvinių padangų, nors jas turime čia šalia. Svečiuojamės pas Tomą, Tomas iš Autokulto. Autokultas yra vienas iš profesionalų, kuris tiekia sportinės padangas, konsultuoja klientus visais klausimais apie padangas, visada padės jums išsirinkti tinkamą padangą. Ir dar šiek tiek leisiu papasakoti ir pačiam Tomui. Sveiki, įmonė Autokultas jau apie 10 metų užsiima padangomis, daugiau specializuojasi sportinėmis padangomis, kadangi aš pats asmeniškai taip pat dalyvauju automobilių sporte važiuoju, todėl man tai yra labai svarbu ir šiame video pabandysime perteikti, papasakoti apie sportinės padangas, kuom jos skiriasi nuo gatvinių, kaip reikėtų jas prižiūrėti, kaip reikėtų jas sandėliuoti, kaip reikėtų su jomis važiuoti, kad jos būtų ilgamžiškesnės ir kad pasiektumėt geriausią rezultatą. Tai eikim prie reikalų. Pradėsim iš tikrųjų kalbėti apie semislik padangas. Daugiausiai laiko skirsime būtent Nankang padangom. Šiek tiek paliesime ir kitų gamintojų padangas semislikus. Ir paskutiniai svarbiausiai daly, aišku, turbūt profesionalams svarbiausiai daly, tai bus paliesime slik tipo padangas. Daugiau papasakosime apie jas, kaip jas sandėliuoti, kaip jas naudoti, kaip jos apskritai vartojamos. Taigi ir puolam iš karto, nelaukiam nieko, einam prie Nankango padangos, kodėl būtent Nankangas AR1 modelis, tai yra mūsų žiedinių lenktynių oficiali padanga, jau keli metai iš eilės, jau ne keli, turbūt 4-5 metai iš eilės žiedinių lenktynių padanga. Paminėsim iš tikrųjų, kodėl šita padanga pasirinkta, kaip jinai turi būti naudojama. Pats didžiausias specialistas iš tikrųjų to yra Tomas ir aš tikiuosi šiandien mums padės daug sužinoti dalykų apie šitą padangą. Na tai pradžiai gal apie patį Nankang gamintoją. Tai yra didžiausias Taivanio gamintojas. Gamykla yra daugiau negu 50 metų. Padangas gamina tiek dviračiams, tiek lengviesiams automobiliams, traktoriams, sunkvežimiams, kartingams, neišimtis ir sportiniams automobiliams. Tai šis modelis atsirado maždaug prieš 4-5 metus. Modelis iš tikrųjų labai vykęs pagal savo kainą ir kokybę. Labai geras variantas pradedantiesiems, tiek profesionaliems sportininkams. Na ir iš esmės, esminiai dalykai renkantis padangas, tai turėtų būti realiai naudojamos, rekomenduojama naudoti naujas padangas, dėl to, kad pačios geriausios savybės valdomumo prasme ir susipažinimo su padanga prasme yra naujų padangų. Tai, sakykime, jeigu jūs renkatės ar investuoti į automobilio variklį, tai geriau reikėtų investuoti į padangas, pakabą ir stabdžius. Tai daugiau sekundžių yra trasoje su nauja padanga, negu su naudota ar su kažkokia kita tiesiog prastesnė padanga. Aš prie tos pačios temos turėčiau truputį paklausti. Pavyzdžiui, daug kas mini, kad nauja, bet, sakykime, senesnių gamybos metų. Ar tai turi įtaką, ar mes galime vis tiek naudoti tą padangą kaip šviežią? Nu, esminis yra dalykas, tai yra kaip padanga buvo sandėliuota. Jeigu jinai buvo sandėliuota pagal visas gamintojo rekomendacijas, tai net ir 2 ar 3 metų padanga, jinai rezultatus rodys tokius pačius kaip šių metų padanga. Tai esminis dalykas yra sandėliavimas. Tai dabar, sakykime, jeigu prieinant prie to sandėliavimo, tai yra, sakykime, gamintojo rekomendacijos, kaip padanga turi būti sandėliuojama, tai semislik ir slik tipo padangom, lyginant su gatvinėm, yra iš tikrųjų skirtingos rekomendacijos. Sportinės padangas rekomenduojama guldant sandėliuoti, kadangi jų guma yra minkšta ir ilgai, kai jos stovi, tai
gali atsirasti įspaudos tokios, kurios vėliau važiuojant gali turėti neigiamos įtakos važiavimui. Aš dar turėjau tokį irgi komentarų, girdėjau, kad padangos turėtų būti sandėliuojamos iš tikrųjų numontuotos, o ne užmontuotos ir suslėgę. Ar tai yra tiesa ar ne? Tai gal yra ne tiek svarbu, svarbiau, kad būtų padanga sandėliuojama nežemesnėje negu plus 5 laipsnių temperatūroje. Ypatingai sportiniai padangai tai yra svarbu, nes gumos mišinys yra labai jautrus. Netgi antekis yra jautrus, kad netgi nerekomenduojama mėtyti sportinės padangos. Tarkim, kai iš kažkur įkrauna ar kažkur bando pakrauti. Ir netgi kas liečia... Mechanikams jis pasakyti šitą, grabuoja. Kas liečia padangos montavimą, irgi labai svarbu, kad padanga būtų nemontuojama šaltame ore, arba jeigu jinai yra šalta, tas irgi nesveikas, jis lyg ir slikti po padangoms, geriau, kad jinai būtų šilta, šiltai sandėliuojama, ar ta prasme, montavimo metu, kad jinai būtų tiesiog šilta. Supratau, tai iš esmės susimontavom padangą saugiai, atlaikėm, nusipirkom, geriausia pirkti, aišku, visai po sezono, nes tada kainos krenta. Palaikėm šiltą močiutės rūsį, saulės nematė, temperatūra nukrito, tie pavasaris, dedam ant mašinos, ką darom trasoje, kaip reguliuojam slėgius, kokie pagrindiniai aspektai, kad mums iš tos padangos išspausti maksimalų sukibimą. Iš tikrųjų yra keletas tokių pagrindinių dalykų, ką svarbu žinoti, tai yra padangos slėgis, padangos temperatūra ir realiai reikia stebėti, kaip dirba padanga, kaip jinai dyla, pravažiavus kažkiek ratų žiūrėti, kurioje vietoje padanga dirba, kurioje vietoje jinai nedirba. Dažniausiai gamintojai duoda rekomendacijas, koks slėgis yra darbinis, kokios temperatūros yra darbinės. Tai jeigu šiandien kalbam apie Nankangą, tai Nankanga sako, kad pačios geriausios padangos savybės atsiskleidžia nuo 70 iki 100 laipsnių temperatūrą. Esant padangos temperatūrą matuojama idealiausias variantas su pirometru. Taip, tarp kitko, tai yra pirometras. Kas tai yra? Nežinom, čia žmogu. Tai yra, sakykime, elementariai tariant, tai yra termometras matuoti paviršiaus temperatūrą, bet jisai skiriasi tuo nuo paprasto termometro, kad jisai yra datinis ir turim įsmeigti į padangą apie 1-2 mm, kad pamatyti padangos temperatūrą. Ir po sesijos, sakykime, po važiavimo, kaip įmanoma greičiau, mechanikai turėtų pamatuoti padangos temperatūrą, kad įvertinti, ar padanga yra sušilusi, ar jie yra vienodai sušilusi ir tolygiai sušilusi, tai matavimas turėtų būti toks, matuojama padangos išorė, padangos centras ir padangos vidus. Temperatūros, jeigu idealių variantų temperatūros neturi būti skirtumas didesnis negu 20 laipsnių. Jeigu yra nuo išorės ir vidaus temperatūra skiriasi 20 laipsnių, tai jau yra kažkas negerai. Pakabos reguliavimo... Gali būti pakabos, gali būti padangos slėgis netinkamas pasirinktas ir tokiu atveju padanga tiesiog greičiau sudils ir jūs nepasieksite norimo rezultato. Iš mano asmeninės praktikos dažniausiai, jeigu vidurys kaista padangos, yra gerokai karštesnis negu šonai, padangoje yra per daug slėgio. Jeigu mes turim temperatūrą, kur karštai labiau dirba negu vidurys, tai yra temperatūra, jo tai yra slėgis šiek tiek per mažas. Tai čia yra gana svarbus aspektas, jeigu slėgius laikote teisingus ir vis tiek matote dilimus netolygius, šiaip iš tikrųjų šitoje padangoje labai lengva pastebėti, yra žymos atitinkamos ir labai paprasta atsižymėti, tiksliau pasimti lapą ir susirašyti, kur kokie atstumai prieš važiavimus ir po, gali tarp sesijų netgi susirašyti. Ir tada, jeigu matot, kad slėgiai geri, pagal gamintojo rekomendacijas, temperatūros geros ir vis tiek yra padanga netolygiai nudilusi, reguliuokit pakabą atitinkamai. Čia gal kažkada mes irgi šitą temą paliesim, bet čia labiau apie padangas. Sekantis aspektas, pati dabar, taip, temperatūros paminėjom. Iš tikrųjų dar dalykas yra toks, kad Lietuvoje, Lietuvos čempionate važiuojant,
nėra lietaus tipo padangų. Tai reiškia, tiek sausu asfaltu važiuojant, tiek šlapiu yra ta pati padanga. Yra toks dalykas kaip padangos pjaustymas, jis yra neuždraustas. Mes turim gamintojo rekomendaciją, kaip jinai gali būti, sakykime, pamodifikuotas protektorius, kad geriau išstumtų vandenį. Arba galim pasitelkti savo fantaziją ir išsipjaustyti taip, kaip norim. Arba atvežti ją kompetentingiems asmenims, kurie išpjaustys taip, kaip reikia. Siūlau, tikrai rekomenduoju paskutinį variantą imti, nes padangos pjaustymas pačiam teko patirti, yra nėra lengvas darbas, net ir turi įrankius. Tomas šiuo klausimu, manau, tikrai yra ankstus, galėtų kažką sugalvoti ir pagelbėti. Ir manau, kad mes kaip ir baigėm apie Nankangus ir dabar norėčiau šiek tiek paliesti ir kitus gamintojus semislikų. Tai iš tikrųjų, pas mus pasirinkimas semislikų tipo padangų yra tikrai didelis. Daug pardavėjų, daug visko, tikrai viską praktiškai galite įsigyti ir čia pas Tomą. Štai yra keli pavyzdžiai šitos padangos. Pagal protektorių galite matyti iš tikrųjų, kad tai yra absoliučiai skirtingas protektorius nuo to, ką Nankangas turi. Šios padangos yra labiau skirtos, sakyčiau, slalomams, neilgų nuotolių lenktynėms, tai yra trumpom atkarpom, lietuminiai slalomai, jos greitai šyla, jom nereikia daug įdirbio, kad jos pradėtų kipti. Gatvėje ir tikrai nerekomenduotume naudoti nei Nankangų, nei šių federalų. Tai yra padangos vis tiek, kuriuom reikia šiek tiek šilumos, kad jos dirbtų. Nors jos šviežiai pirktos, ta prasme, naujos, atrodo tikrai kimbančios, praėjus šiek tiek ciklo, viršutinė dalis sukietėja ir padangas šildyti reikia, kitaip jos nedirba. Gatvėje padangos dažniausiai nesušyla, dėl to jos yra gerokas didesnis negu paprastas gatvinės padangos. Kodėl dabar dar vienas dalykas, ką norėčiau paliesti, tai yra iš tikrųjų padangų pločiai ir dydžiai. Čia turim gerą pavyzdį, turim 15, 195-50 ir 15, turim 17 Nankangą ir turim Porsche ekstamą matmenį 305-30R20. Kodėl kai kuriais atvejais šita padanga gali būti lėtesnė už šitą? Nes atrodo, masė, sakys, visi užpadė šaukti, kad masė, sukimo masė, ratai dideliai. Ne, nebūtinai. Automobilis, kad pasiektų didesnį greitį trasą, jis turi sušildyti padangą. Šita padanga ant 2 litro 200 arklių populiaraus Honda Civic'o sušyla gana greitai ir sukibimo jūs turite kelių ratų tarp. Jeigu jūs susidėsite 2-5-5 pločio 17 padangą, jums reikės gal 4-5 ratų, kad jūs turėtumėte tą patį sukibimą, ką jūs turite, o gal neturėsite visai, nes jinai nesušyls. Manau, kad tiek šioje dalyje ir eisim prie slick tipo padangų. Tai yra slick tipo padangos. Tai yra padangos iš tikrųjų skirtos profesionalam, sportininkam, kurie turi patirties su padangom ir moka jomis naudotis. Tai yra padangos skirtos tik trasai, jų jokių būdų negalima naudoti gatvėje. Tai yra padangos, kurios turi dar jautresnės darbinės temperatūras. Ir iš tikrųjų, dar, kaip pasakyti, nesudėtingesnės, bet reikės naudoti atsargiau, stebėti temperatūras, dėvėjimąsi, kad jų nesugadinti arba netgi nesusprogdinti. Tomai, gal tu papasakosi truputį daugiau, aš iš tikrųjų matau tris padangas, taip, čia matau skirtingų dydžių, aš taip parodysiu, bet ir dar matau visiškai kitokį slėgį. Taip, tai slikai būna skirti sausiai kelio dangai arba šlapiai kelio dangai, kaip ir matome, dabar tavo rankose yra padanga šlapiai kelio dangai, skirta važiuoti, o apačioje yra sausiai kelio dangai. Iš esmės, su šita padanga jau tikrai negalima važiuoti gatvėje, jinai skirta važiuoti tik trasai. Ką norėčiau paminėti, kad slick tipo padangos yra dar jautresnės negu semislick tipo padangos ir
Jeigu semi slikai dar sandėliavimui yra tokie, sakykime, atlaidus, tai slikai jie turi būti griežtai sandėliuojami tik tai gulščiai. Net jas ir transportuoja gulščiai, tarkim, gamintojas, kai veža į lenktynes arba, sakykime, į sandėlį kažkur, tai veža tik tai gulščias. Ir koks dar yra įdomus dalykas, kad daug kas nesupranta, kaip žiūrėti sliko protektoriaus likutį. Tai jeigu gerai įsižiūrėtume, tai semislikas turi raštą, ar ne, kuris būna apie 5 mm naujų semislikų, tai slikas turi 3, kai kuriais atvejais 4 arba 2 griovelius, pagal kuriuos galima matyti, kiek padanga yra nusidėvėjusi ir kaip jinai dyla, kaip jinai dirba. Vėlgi, matavimo temperatūros labai svarbu, padangų slėgis labai svarbu. Labai svarbus dalykas yra padangos montavimas, kad ši padanga ypatingai yra jautri montavimui. Tai montuoti tikrai turi profesionalas arba tas, kuris su ta padanga yra dirbęs ne vienerius metus, kad jos nesugadinti, nes bent tiek pažįstas kordas arba bent tiek pažįsta padanga gali labai brangiai kainuoti. Tai gali kainuoti ir visą automobilį, kaip mūsų kolegos yra patyrę. Ir gyvybė. Taip, gali, nu, čia aišku visiškas kraštutinumas, bet tikrai turėjom ne vieną įvykį praeitais metais, kai dėl sprogusios slip padangos įvyko avarija. Ačiū Dievui, visos kaip ir baigėsi sėkmingai. Bet tai yra dalykas, kur atiduokit kaimynui, kuris kažkada montavo ar moka, turi montavimo stakles, montuoti slikti po padangos. Jų šonas yra, kiek žinau, gerokai plonesnis. Jų armavimas yra visiškai kitoks negu semislikti po padangos, kur semisliką jūs gal kažkiek įplėšit, drėksit, jam tai nieko nepadarys. Šiai padangai tai yra absoliučiai padangą reikia mesti lauk, jinai yra jau nebenaudojama tokiu atveju. Taip, ir dar kas liečia pačias padangas, tai jeigu ketinsite įsigyti slikti po padangas, tai reikėtų labai gerai pagalvoti, iš ko perkate ir kiek jos yra važiuotos. Tai idealiausiu atveju geriausiai pirkti naujas, o jeigu visgi nusprendėte pirkti dėvėtas, tai tas asmuo, iš kurio perkate, jis turėtų turėti apie tas padangas daug, pateikti jums turėtų pakankamai daug informacijos, kada jos buvo pirktos, kiek jos buvo naudotos, nes dažnai žmonės nusipirkę dėvėtas slikti po padangas, tiesiog nepavažiuoja su jom, nes ant jų nebūna parašyta nei gamybos metų, guma jautri greitai kietėja ir tiesiog pinigai būna išmesti vėjais. Ji nedaro savo darbą. Aš pabaigai norėčiau, atsiminiau vieną gerą palyginimą, tai Tomas buvo minėjęs, lyg praeitų metų mūsų kolegos Matukaičio rezultatas važiuojant su semi slik padanga ir su slik padanga. Aš tik jau sumaišyti, ar praeitų ar už praeitų metų, tai buvo su jo banga. Taip, taip. Tai čia vėlgi, kaip tu ir minėjai, teisingai parinktas padangos plotis gali duoti labai gerą rezultatą. Tarkim, jeigu automobilis turi, kaip pavyzdys, ten 350 arba 400 arklių, tai nereiškia, kad jam reikia važiuoti su 305 pločio padanga. Jisai gali ir su 235 pločio padanga įvažiuoti labai gerą laiką. Tai kaip pavyzdys mūsų kolega Mantas, jisai su savo BMW Nemuno žiedė su 235 pločio nankangu įvažiavo apie minutę 16, o su 265 sliku vos 2 sekundės greičiau įvažiavo. Tai... Taip, taip, bet turim paminėti, kad minutė 16 su šia padanga tai yra, man atrodo, absoliutus trasos rekordas. Ir tai yra tikrai padanga, jeigu jinai naudojama teisingai, tai yra geras pavyzdys. Gerai parinkti slėgį, išgauti tos temperatūros ir rezultatas. 235 plotis, minutė 16. Tai manau, kad taip ir pabaigsim mūsų reportažą. Jeigu turit klausimų, rašykit komentaruose. Susisiekit su mumis, tikrai bandysim padėti, kuo reikės. Jeigu reikia padangų, kreipkitės į Tomą. Ir iki pasimatymo.